Esu Žygimantas Navikas, labai juodas taškas vadovas. Orientuojamis būtent nestandartinius baldus, šiek tiek sudėtingesnius baldus, smėlinius baldus. Pas mus projektai dažniausiai gaminami tai būtent individualiuose namuose. Tikriausiai pradedam dažniausiai nuo virtuvių, o baigiam prie miegamojo lovos esančiomis spintelėmis. 2023 metais tendencijos tikriausiai išliko tos pačios panašiai, kad virtuviai, kad rankenėlių nebūtų, kad linijos vienodos, kažkokių elementų papildomų nebūtų, kad tai vis tiek būtų baldas, kuris yra interjere, kad iš jo mažiau matytųsi. Aišku, kad jisai būtų funkcionalus. Šiais metais dažniausiai rinkomės ne kažkokią tai konkrečią spalvą, bet galbūt paminėčiau, kad spalvų grupės tai būtent buvo tos supermatinės spalvos, yra tiek Grizinio, tiek Kronospano, būtent tikrai gražios spalvos, ramios, ne kažkokios išraiškingos. Tikriausiai, kad šiomis spalvomis dažniausiai puošiam klientų virtuvės. Manome, kad šiuos produktus klientai rinkosi dėl jų savybių. Pirštantspaudai mažiau lieka, būtent, kad briaunos yra laminuojamas kokybiškai ir jų praktiškai nesimato. Malonu jas liesti. 2024 metais Svajonių virtuvė tikriausiai padiktuos ateinantis metai. Kažkokius tai elementus įvardinti galime. Aš manau, kad grįž vis daugiau natūralios medžiagos, tai yra lukštas įvairūs. Aišku, grįžta į madą lenktos detalės, apvalumai atsiranda. Aišku, daug labai apšvietimo ateina į baldus. Ne tik po spintelėmis, pačiose spintelėse ateina, stalčiuose apšvietimai ateina. Mano svajonių virtuvė tikriausiai būtų iš daug stalčių, kad nereikėtų lenkti apatiniai, turėtų būti tikriausiai darėme nuo paspaudimo. Turėtų būti tikriausiai roboto siurblio vieta, kažkokios patogios durelės, kad nesimatytų jų ir būtų patogus tas būtent įvažiavimas tam siurbliui. Pačios medžiagos, stalviršiai nebijotų vandens, lautuvė kažkaip tai vientisa su stalviršiu, kad kuo mažiau būtų kažkokių tai kliuvinių purvų. Trukmė norėjo labiausiai tobulėti iš visų, su kuo mes dirbom iki tol. Tai palinkėčiau pirmiausia trukmei elgtis taip ir toliau, išlaikyti bent jau tą patį aptarnavimo lygį, tobulėti, nesustoti ten, kur dabar esam, kad ir mes su jais kartu tobulėtumėm.